Garbė Jėzui Kristui, matot pirmą pasikeitimą, šiandien mūsų Mantas jau skelbė Evangeliją, vakar buvo pašventintas diakonas. Sveikinam tave, Mantai. Jisai skelbs Evangeliją, tarnaus, tai gerų laikų pasiruošimo į kunigystę. Šiandien mes girdim tą Evangeliją apie pasiaukojimą Kristų, paaukojimą Kristų šventykloje. Žinot, ta Evangelija kažkaip atspindi tokie du kraštai. Tai jauni Jozapas ir Marija ateina ir senijos priima Simeonas ir Anna. Tai žmogus, kuris susitinka su Dievu. Tai vargši žmonės, jie tik 2 balandėliai turi, susitinka su bešališka turtingu Dievu. Tai įstatymai, kurie reikia laikytis, į tuo pačiu metu laisvę šventosios dvasios pranašystę, kurią duoda atpažinti šitame kūdikyje Kristų. Bet dar yra vienas, gal kaip pasakyti, toks kraštutinumas, kurį galim pasakyti, yra toje Evangelijoje, tai kad jie duoda, mergelė Marija su Jozapu, a Simeonas ir Ana priima. Ir galbūt, kad tai yra tokie du charakteristikai mūsų dvasinių gyvenimų, mūsų maldos. Mes duodam ir priimam. Jie visą pirma duoda tik 2 balandėliai. Iš tiesų, raštas sako, kad tai buvo pačių vargšausių, neturtingų žmonių auka. Vienas balandėlis buvo išlaisvintas, jisai galėjo skristi, ir tai turėjo mums priminti, kad mes norim išsilaisvinti nuo nuodėmių. Ir kitas buvo paaukotas, nužudytas ant altorių, kad praliesti kraują. Tokiu būdu norėjau pasakyti, kad mano gyvenimas yra Dievui. Aš noriu aukoti, negaliu paaukoti savo gyvenimą, vietoj to aukoju gyvulį, paprastą paukštelį. Jie neturi nieko kito iš tiesų. Ir tai yra esmė tos aukos. Jie duoda, ateina pas Dievą ir nežino, kaip iš tiesų duoti auką, kurią atitinka Dievui. Kaip mes iš tiesų. Mes, kada ateinam į šventyklą, tai norėtume iš tiesų Dievui pasakyti, va, ką aš tau atnešau. Nepatogu ateiti su tuščiomis rankomis. Ir net ir norėtumėm, kad Dievas gal pradžiai pažvelgs į mūsų auką. Pažvelg į to, ką aš atnešau. Ta mano prakartėjimai šeimoje, darbuose, mano kančia kūne, sieloje, tie vargai, kurie patyriau savo gyvenime. Pažvelg. Norėtumėm, bet Jėzus iš tiesų visą pirma nori pažvelgti į mūsų širdį. Nori iš tiesų, kad mes būtumėm mergelės Marijos rankose, Jozapo rankose ir kad mes būtumėm paaukoti per tą šventą šeimą, kaip Jėzus. Kad mes galėtumėm iš tiesų aukoti save, kaip mergelė Marija aukoja Kristų. Jeigu švenčiam paaukojimą Jėzaus, jeigu švenčiam krikštą, jeigu švenčiam Eucharistiją, tai kad mes galėtumėm tapti kaip Kristus iš tiesų. Ir ta šventė visą pirma užduoda mums tokią klausimą. Ką aš noriu paaukoti Dievui? Ar aš noriu paaukoti savo gyvenimą? Bet tai irgi priėmimas. Ir Simeonas kažkaip yra sinonimas tų tokių judėjimų priimti. Jisai
sako Evangelija, turi apreiškimą, šventosios dvasios apreiškimą, kad nepamatys mirties, kol nepamatys Mesiją. Tikslas vertėjimas sako, kad jam atsako šventoji dvasia. Reiškia, tai žmogus, kuris turi klausimus. Senas, kuris turi klausimus. Tai tokia dvasios jaunystė. Dažnai turim su amžiu jau viską žinom. Ir daugiau negu viską. Žinom daugiau negu visi kiti. Bet Simonas yra senelis, kuris klauso iš tiesų. Ir kuriam įdomu yra, ką Dievas ir kaip Dievas veikia ir daro. Koks jisai yra. Jam šventoji dvasia atsako. Ir iš tų klausimų ir iš tų atsakymų, iš tų priėmimų Dievo gimsta jo malda. Dabar gali valdovė leisti savo tarnui ramiai iškeliauti. Tai labai graži malda, kurią mes vienuoliai kiekvieną vakarą sakom prieš miegant. Dabar gali valdovė leisti savo tarnui ramiai iškeliauti. Kurie primena mums, kad mes einam į kitą pusę ir nežinom, ar iš ryto atidarysim akis. Mūsų malda, kartais mes klausom save, nesenai turėjau tokie klausimai, tėveli, kokią maldą veikia, kokią man maldą reikia pasakyti, kokią. Norim iš tiesų turėti tokią maldą galingą, kurią tikrai kaip raktas įdėtas į spintelę atidaro Dievo meilę. Ir Simeonas mus priima. Priimk visą pirmą Dievo meilę. Tai nepriklauso nuo tavo kažkokių darbų, tai priklauso nuo Dievo malonę. Tavo malda tai dovana. Visą pirmą priimk. Ir nesvarbu, jeigu ateini su tuščiomis rankomis. Reikia jam paprastai pasakyti, priimk mane. Ir po to priimti. Aš savo tikėjimą, man taip atrodo, gal danguje pažiūrėsim, turiu dėka savo senelių maldos. Jisai mane išmokė melstis, jisai melsdavosi name, einant per mažą butą ir giedant iš tiesų mergelės Marijos valandos. Aš mažas vaikas nelabai suprasdavau, kas tai yra. Bet jo malda buvo ritmiška ir reguliari ir labai uoli. Ir jisai visą pirma buvo mažas prieš Dievą. Ir aš jau mačiau, kaip jisai atsiklaupė prieš savo labai aukštį lovą ir jisai melsdavosi. Šiandien mes girdim dažniau ir dažniau iš tiesų, kam čia tas gyvenimas senelių. Mes net ir kartais galim jaustis kažkokie nereikalingi, trukdantį normaliam gyvenimui, greitam. Su senelių ritmu reikia sustoti, reikia palaukti, reikia viską keisti. Ir tikrai seneliai gali turėti jausmą, kad yra nereikalingi. Ir šiandieninė šventė pabrėža iš tiesų, koks gilus ir gražus yra senelių pašaukimas. Jie turi pašaukimą visą pirma priimti Dievo meilę. Priimti ir užtariauti, melstis, kaip Simeonas. Šviesą pagoniams apšviesti ir tavosios Izraelio tautos garbę. Ne tik už savo šeimą, ne tik už save, bet už visą pasaulį, visos tautos. Tai pašaukimas, kuris padidina širdį. Tai pašaukimas, kuris apima visą pasaulį. Toks yra visų pašvęstųjų pašaukimas, kada mes
meldžiamės Dievo žodį breviorių liturgijos valandos, tai mes meldžiam už visus. Ne tik už save, ne tik už tos, kurie čia ateina į tą bažnyčią, už jūs, bet už visus. Ir už gerus, ir už blogus, ir už tos, kurie meldžiasi, ir už tos irgi, kurie nemeldžiasi. Už tos, kurie tiki, ir už tos, kurie netiki. Tai yra užtaravimas už visą pasaulį. Nes tokiu būdu Dievas jungia su savo sūnu, kuris neša kryžių, kuris aukojasi save. Mes šiandien galim paimti grabničios žvakę. Ta žvakė primena mums paschalinę žvakę, kurią święciam Velykų laiką. Ta žvakė, kurią primena mums Kristų. Ta žvakė, kurią primena mums, kad Jisai pasiaukojo iš tiesų ant kryžiaus ir tokiu būdu tapo šviesa kiekvienam iš mūsų gyvenime. Tai tikėjimo simbolis. Ir tą žvakę mes naudojam krikšto metu, kada mes ateinam į bažnyčią, kad paaukoti savo vaiką. Mes atnešam, mes norim priimti nuvalimą iš prigimtinių nuodėmių, priimti tikėjimą ir mes duodam vaiką. Mes norim jam atiduoti. Kažkaip šitame pasaulyje irgi dingsta tas supratingumas, kad krikšto metu mes iš tiesų atiduodam savo vaiką Dievo rankose. Dabar mes norim viską valdyti ir pasakyti, jis pasirinks, ar pasiaukos, ar ne. Ir tokiu būdu nuėmam iš savęs tą tikrą tėvų pašaukimą. Aš esu tas, kuris nori duoti savo gyvenimą, savo minimiausius žmonės. Mes tą žvakę naudojam per komuniją, kada duodam iš tiesų savo širdį ir priemam Jėzaus meilę. Mes tą žvakę naudojam per sutvirtinimą, kada norim priimti pasistiprinimą mūsų tikėjime ir priimti Dievo pašaukimą, kad tarnauti. Ir mes tą grabnicą mes uždegam prie mirštančiųjų, nes mes tokiu būdu norim pasakyti priimk jį, priimk Viešpatie, priimk per savo šventoji dvasią. Mes šiandien norim visą pirma priimti tą šviesą, priimti ir galbūt, kad ta šviesa apšviesk mūsų širdį, apšviesk mūsų protą, kad mes atpažintumėm, ką mes galim duoti irgi Dievui.